Labas visiems, atėjusiems į dar vieną be cukraus vakarą. Tikiuosi, kad šiandien tikrai mes turėsime daug visokių prieskonių su Domantu, kuris už tai jau beveik pasiruošęs atidaryti tai, kas šiandien čia vyks. Ir galbūt mes ir pradėkime ne nuo pokalbio, ne nuo pristatymų, jolab, kad tikriausiai jo pristatinėti čia nelabai reikia. O ir jo nauja daina tikriausiai pristatys tiek jį, tiek tai, kas vėliau tęsis geriau negu mano ar jo paties žodžiai. Tai pasitikite, Domantas Starkauskas, abudu. Mes paskendę nostalgijoj vaikai, prieš akis mums tiek žali laukai. Noris vėl jais bėgt, seno lauko kvapas ir garsai. Galėčiau tai pakeist, noris vėl įsti tai, net jeigu nebematyčiau paskutinio jo saulės blyksnio. Ir kai saulė vėliai į tave žiūrės, ir krūtinė nerimautės, prašau primink jai apie mane. Gal tik tu ir aš mąstome kitaip, tu ir aš gyvensim amžinai, gyvensim amžinai, gyvensim amžinai.
net jeigu nebematyčiau paskutinio jo saulės blyksnio, net jeigu nebematyčiau. Stovyklai kokiai labai priminė. Kas sunkiau, Domantai? Kalbėti ar groti? Abu labai sunku daryti. Bijai? Ja. Bet bijai jų, ne manęs. Ne, tavęs tai nebijau. Jo, labiau bijau kažkaip... Jo, labai tirštas oras čia kažkoksai. Labai artimas kontaktas ir kažkurio prasme net buvo atpratęs nuo tokio. Jo. Kiek laiko neturėjai susitikimo su publika? Tai dabar neseniai turėjom vieną Tauragėjį, bet prieš Tauragę praktiškai metus neturėjom jokio koncerto ir buvo tokia tyla ilga. Ir buvo labai... Jaučiaus kaip tam tikrų medžiagų pavartojas, nes tiesiog vėl pajaučiau tą stiprią energiją ir net kažkaip buvo sunku ją nulaikyti. Jo, toksai buvo stiprus, gal net vienas tokių stipresnių antplūdžių energijos ir buvo sunku ją kažkur padėti, bet... O žiūrėk, Domantai, klausimas yra toks, su ta energija prieš koncertą, to irgi galėsim apie tai pakalbėti, yra daugiau mažiau vis dėlto kažkiek mes ten suvokiam apie tą jaudulį, apie kartais nerimą, kažkam galbūt didžiulį trauką ir magnetą, kuo greičiau atsidurti scenoje, bet o kaip yra su nulipimu nuo scenos? Kaip atrodo tavo vakaras ar naktis po koncerto, kuris praėjo gerai? Okei, atsigersiu. Jo, tu kalbi apie tą antplūdį, ne, kaip prisigeri tiesiog energijos ir reikia ją kažkur padėti. Ne, nu iš tiesų, sunku tiesiog nueiti, atsigulti, nebent tikrai jau stipriai pavargsti, bet kai tos energijos pripompuoji, tai tiesiog dar kokias 3 valandas ir jauties kaip biškį ant sparnų, biškį nuo žemės, porą centimetrų pakilęs. Tai būna, va, taliuko atsigeriu kažką, žinai. Tai va, bet šiaip žinau, kad pavojinga ta riba, tai stengiuos neužsismaginti ir tiesiog eiti kuo greičiau lisėtis ir neįkvoti labai savęs. O ja. Nepaslaptis, nežinau, gal kažkas ir nežino dar, bet tu esi jau dabar ir aktorius. Šiuo metu dirbi pastatymė Oskaro Koršunovo spektaklio Otelas, teisingai? Yes. Ir ar galėtum palyginti nulipimą nuo scenos ir tą vadinamą išėjimą iš vaidmens ir išėjimą vis dėlto iš tos vat, muzikinės kažkokios atmosferos, kurią patiri su grupė būdu? Ar tai panašu? Kažkiek panašu, bet man atrodo, teatre labai, bent jau ant scenos vaidinant, tas labai pasilieka scenai kažkaip, kadangi tai turi kažkokią pabaigą. Ir tu iki pat pabaigos bandai tą visą energiją atiduoti scenai, bevaidindamas. Ir kažkaip užsibaigia man bent jau tuo tašku, kai tu baigi vaidinti. Ir kažkaip lengviau sugrįžti
funkcionuoti po, po vaidinimo. Nes kažkaip koncertas neturi tokios kaip ir... Tu pabaigi koncertą aukščiausiam taške, kur, kur energijos būna daugiausiai apskritai ir kažkaip jinai kažkur pasklinda po visą orą ir, ir, ir į visus ir niekur nedingsta. Ir, ir, ir žinau, kad ir žmonės, kurie būna koncerte, rašo, kad nu, va, ten praėjo diena, aš, aš vos nedar ten koncerte, kažkas tokio. Ir labai dažnai irgi tą patį jaučiu, kad sunkiau išeiti yra iš, iš muzikinės scenos į tą normalią būsiną tokią. O žiūrėk, dar lyginant ir gretinant buvimą teatro scenoje ir muzikos scenoje, teatre vis dėlto dažniausiai, ne visada, bet daugumoje spektaklių įvyksta tas personažo sukūrimas ir persikūnijimas arba tam tikros kaukės užsidėjimas. Ar tuo metu, kai tu būni scenoje, tai yra absoliučiai tas pats Domantas, kuris sėdi šiandien čia ant sofos ar savo virtuvėje, savo bute, ar vis dėlto ten irgi yra kažkoks kitoks Domantas? Domantas ant, ant ratų, ne, nu, kaip čia pavadin, ne, nu, dabar, bet kai į mane žiūri žmonės ir aš turiu kalbėti, tai aš netrodau toks energingas ir kažkoks labai frontmeniškas net, bet kažkaip ant scenos, kai tu turi kaip ginklą dainą arba tą performinimą viską, aš nesakyčiau, kad tai kažkoks personažas, bet tai kažkokia didingesnė gal tavo dalis, karališka tavo dalis, gal taip pavadinkim, nežinau. Tai va, tai aš stengiuosi nevaidinti vat, būtent ant muzikinės scenos, bet ten vaidybos kažkaip ir nelieka, nes nes viską padaro ta energija ir, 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 ir tas grynas jausmas kažkoksai, kuris visada praktiškai atsiranda per visus koncertus. Tai aš esu tai, aš esu Domantas pridėjus žmonės ir pridėjus dainas ir pridėjus sceną ir pridėjus kolegas ir pridėjus žmonės, kurie padėjo tą koncertą padaryti. Tai ten jau nesu vien tik aš, ten yra gana daug žmonių indėlis. Jo. O gerai, dar vienas toks vat, palyginimas. Jeigu mes sakytume, kad scenoje, teatro scenoje tave vis dėlto kažkas arba režisuoja, arba sukuria tam tikras gairias ir ribas, ir netgi, kad ir kaip tu ten stipriai, nežinau, persikūnytum, ar įsijaustum, ar dar kažkokios energijos tave ten apimtų, tu vis tiek žinai, kad tu turi vesti savo spektaklį, savo personažą kažkuria kryptimi, kad ten įvyks kažkada kulminacija, atomazga ir taip toliau, ir taip toliau. Tu turi vykdyti tam tikras aiškiai apibrėžtas funkcijas, atsidurti reikiamose mizanscenose ir taip toliau, ir taip toliau. Muzikos scenoje, ar yra kokios nors ribos, kurias tu ar kas nors tau apibrėžia, kur tu toliau jau, nu, kad tu neišpratėtum visai? Nu gerai, šuoliai, publika tau yra okei. Ar yra dar kas nors, kur tu sakytum, o čia jau būtų šiek tiek už tų ribų? Arba jeigu tau mintis ta šautų koncerto metu, tu save prisistabdytum arba bent tu pagalvotum, ar tikrai verta? Gerai, iki pat galo, kaip pasakėjai, jo, yra visgi ta riba. Nes, nes galvojau prieš tai, kad nėra. Ir kad jeigu atsiranda kažkokia riba, tai jos ne, ją peržengti reikia. Bet buvo vienas momentas Kablio koncerte. Darim Kablio didžiojo scenoj. Ir Kablį yra tokie du balkonai iš šonų. Ir aš prieš pat koncertą tai pažiūrėjau juos, sakau, hebrai, kažin, jeigu šitą nuo jų nušokčiau į žmonės, tai man būtų kas nors blogai ar, ar ne. Sako, nu jeigu tau kažkas blogo, tai dar nieko, bet jeigu ką nors užmuštum, tai gal nebaisiai fainai. Sakau, nu gerai, tik dėl kitų, tik dėl žmonių tada. Tai jo, tai yra, nu ta prasme turiu šiek tiek... Ne, nu, yra vis tiek biški čia smegenų, dar nerizikuosiu viskuo. Vis tiek koncertas yra koncertas ir man atrodo, ten, kur yra kažkokie
pavojingi dalykai, tai gal geriau jų neperženginėti. Ja. Bet beveik nebijoju, kad esi matęs Dorsų koncertus ir Jimo Morrisono, jau tos išėjimus už visų tikriausiai ribų, kurios patiktų ar nepatiktų pirmiausiai jo grupės nariams, policininkams, kurie neretai įsiverždavo į koncertus. Beje, gal esi matęs per tėtės apdovanojimus tame pačiame kablyje. Mondragora? Taip, tu matėte. Lofte. Šuolis į publiką. Oi, legendinis, visiškai mėgstamiausias mano. Patekęs netgi į tarptautinius stage dive'o. Visi žinot apie kainą kalbą? Kas nors žinot, gali papasakoti šitą istoriją? Tu jos gyvai spėjau nematėjai? Ne, nemačiau, bet nu ką ten istorija? Tiesiog laimėjo grupė Mondragora apdovanojimą tėtis. Ir darė stage dive'ą, gaila darė ant fotografų ir fotografai prasiskyrė ir buvo tiesiog smūgis į žemę. Nu, bet čia visaip gali atsitikti. Ir man irgi yra panašiai buvo. Aha, tiesiog... tai va, aš būtent to ir norėjau paklausti. Kai tu šokiai į publiką, ar tu neprisimini tą akimirką to nelaimėlio? Nes aš buvau tą sykį loftį ir aš mačiau tai gyvai. Ir man, aš nežinau, aš kiekvieną kartą, kai pamatau, kad kas nors bando tai pakartot, man akimirksniu ta istorija atsiranda prieš akis. Ir labai jaučias, kada tu žinai, kad tave sugaus ir kada tu biški rizikuoji. Tai prieš rizikuojant, tai toksai būna momentas, kur galvoji, gal ir nereikia, bet jau toksai užsipumpavęs jis ir galvoji, nu vis tiek, važiuojam, varom. Ir yra buvę tokių momentų, kur aš, bet čia irgi toksai mažas etiudas gaunasi, kur aš tiesiog pradingstu. Tada kokios 2 sekundės nieko nėra ir tada išlendu ir visi, žinai, jis neužsimušė. Ir dar, bet iš tiesų mane pagauna visiškai prie žemės. Aš man atrodo, nekartu nesu mėlynių turėjęs nuo to, kad stage divinu ar kažką ant scenos darau. Ir mane kažkodėl vis tiek sugauna. Tai čia nuostabu. Čia... Ar atsimeni, Domantai, savo patį pirmą stage divinimą? Jo. Atsimenu, buvo Klaipėdoj, kas yra visiškai man kosmosas, nes Klaipėda nepaslaptis biški miręs miestas yra. Aš nežinau, kur tie žmonės dinksta, tiesiog kiek ten, 100 000 žmonių, bet jų nėra praktiškai. Ir darėm koncertą tokioje vietoje menų stotis. Čia buvo, man atrodo, pirmo albumo pristatymo koncertai. Ir ten buvo gal 100 žmonių, bet jie taip stipriai susigrūdė visi priekį. Ir scena tokia mažytė, visiškai vat, kaip šita sofos aukščio. Ir aš, nežinau, kažkodėl nusprendžiau, pabandysiu. Nes matau, kad vat, pajaučiau tą, kad galiu pabandyti. Ir buvo toks trumpas, geras, mažiukas, užtikrintas stage daiviukas. Pirmas. Ir buvo labai smagu. Ir tada kažkaip užsidraginau nuo to ir kitam konce bandžiau ir taip kiekvienam konce, kur jau paskui į galą žiūriu, ateina tas kūrinys, kur žino žmonės, kur aš įzaivinsiu ir gal tu nedaryk jau šitą. Toks biškiai jaučiasi žvilgsnis, žiūri taip, dar jeigu daug merginų priekį, tai aišku irgi dar kitaip žiūri į mane besiruošiantį stage divint, toks truputėlį, ja. O toks, bet toks buvo stipriausias, tai Kaune. Kaune grojom Kauno menininkų namuose ir tada aš pas stage divinau į kitą galą iš salės, grįžau atgal ir tokia pirma kelionė stage divinė, vat. Tai buvo labai, labai irgi įsimintinas. Bet prieš šuolį tu tai pasižiūri, vertini, kur ten tie bicepsai stipriausi jau? Čia labai apgaulingai yra. Dėl to, kad tam pačiam kablį dariau 2 netyčias iš daivus. Nes vienas buvo taip, kad žmonės labai, labai stipriai susigrūdo į priekį. Ir apsauginis jau laikė tvorą. Ir aš šoku ant žmonių ir žmonės tiesiog ant tiek susigrūdė ir laiko, kad
mes visi kartu, taip, kaip vienas kūnas, sugriuvom ant vartelių. Aišku, apsauginis labai nepatenkintas buvo, keikėsi visą laiką. Ir tada galvoju, nu kaip per išdaivas, nesąmonė kažkokia. Ir aš iš karto užlipau ant senos ir nieko neperspės, absoliučiai tiesiog apsisukau ir dar iki šokau. Ir buvo labai gerai. Ir tada labai gražiai nusiždaivinu. Nu čia toksai, nežinau, tas išdaivas toks jokingas dalykas ir keista, kad mes dabar tik daug kalbam apie jį šiaip. Nes jis, nu jis... efektingas momentas tiesiog, kuris yra, tai yra labai stiprus jausmas, bet man atrodo net tame esmė. Jo. O kame esmė? Gal grįžtam prie staždaivo temos? Jo, tai ten ties... nežinau, ar atsakyti šitą klausimą, kame esmė. Papasakok, žinai apie kam. Jūs pradėjot groti Šakiuose. Jep. Tai vat ten vis tiek buvo jūsų tuo metinė esmė, dėl ko tu sugalvoji tu, aš nežinau, ar tavo kolegos muzikantai, su kuriais tu groji, kažkas iš jūsų kažkokiu būdu susibūrėt ir tai prasidėjo. Dėl ko, vardan ko ir kaip? Prasidėjo taip, kad buvo aš turiu ir vyresnę seserį, ir vyresnį brolį, dabar su broliu dar ir kartu grojam, toje pačioje grupėje, abudu vadinasi. Ir mano sesė turėjo tokius vyresnius draugus, kurie man atrodė žiauriai cool. Ir aš tada galvoju, kaip norėčiau, aš ten kaip nors įsisukt su jais. Ir ten buvo vat Leonas, mūsų klavišistas, Lukas, Tautvis, buvęs būgnininkas. Ir jie pradėjo kažkokią grupės idėją gimdyt. Ir, nu, Šakiuose nėra labai didelis pasirinkimas muzikantų, čia reikia pripažinti. Ir aš buvau gal toks vienas iš tuo metu grojančių pusėtinai gerai gitara. Ir mane pasikvietė, vat, kaip Saulės brolį pagroti grupėjai. Bet jiem ten buvo visiškas prakeiksmas, nes aš buvau hiperaktyvus, tragiškas vaikas 8 klasėj. Ir aš sulaužydavau viską ten. Gimnazijos visus instrumentus sulaužiau absoliučiai. Nes tiesiog, nu, labai tuo metu dar daugiau energijos turbūt buvo. Ir jo, bet kažkaip mes paskui nustojom grot ir vėl susirinkom, kai aš padariau demo versijas dainų pavasario ir įkvėpimui. Jo. Ir tada mes visi susirašėm, gal pagrojom vasarą kažkur ir pagrojom ir iškart rudenį paleidom ir išsibėgėjo viskas. Jo. Tai tokia paprasta, bet... bet faina pradžia. Yeah. Bet ta pradžia nėra tokia jau įprasta Šakiams, kaip suprantu, ar ne? Ar kiek pas jūs ten dar grupių yra? Dabar žinau, kad tu minėjai nesiniai, kad atsirado dar jaunuoliai kažkokie. Mėlyna, taip. Bet tai ir viskas, ko gero. Jordana Butkutė buvo iš Šakių yra, kartu su grupė Impulsas. Jo, buvo grupė Impulsas ir Impulse grojo Jordana Butkutė ir ten žodžiai labai įdomi istorija, kaip jie ten, o daugiau tai net, jo, gal ir nėra. Mes ir Mėlyna, jau jeigu taip išeinant iš provincijos ribų, tai jo, mes dviesi. Muzika ir evoliucija, pasikalbėkime apie tai, tu... Kaip tu žiūri apskritai, vat aš klausiausi tavo pirmųjų dainų, beje radau tavo SoundCloud, kuriame yra tavo pati. Taip, taip, keli įrašai, keli iš jų beje yra LJ. Kodėl LJ ten yra tarp tavo kūrinių? Nežinau, aš SoundCloud naudojau prieš 5 metus gal, 6. Gera grupė LJ, kodėlgi ne, kodėl... ne, aš ten kažkaip gal tu radai mano pamėgtose dainose. Jo. Ten buvo tavo viena daina vien tik tu, tada tu su abudu ir tada kokie 4 kūriniai, viena LJ. Nu, tai va, okay. Tai žiūrėk, ten atgrovus. Tai dabar apie tą evoliuciją, tiesiog pasiklausiau tavo pirmuosius įrašus ir štai dabar naujas albumas Gaisras, kuriam iš tikrųjų ir vertėtų šiandien
daugiau skirti mūsų pokalbį, matyti laiko. Skirtumas, nu, akivaizdus, skambesio, tekstų netgi. Kaip tu pats žiūri į tą judėjimą, kaip tu manai apskritai, ar svarbiau yra pagauti kažkokį savo stilių ir jo laikytis, savo kažkokią tiesą ir jos laikytis, ar vis dėlto nuolatos ieškoti savęs naujo? Man tai vienareikšmiškai visą laiką ieškoti kažko naujo. Aš žinau, kad išleidus šitą albumą tikrai buvo dalis žmonių, kurie buvo tokie jau dabar šiek tiek nepatenkinti, kad visas soundas vadinamasis pasikeitė stipriai ir yra daug visokių kitų įtakų, bet aš kažkaip nematau prasmės tiesiog kartoti savęs. Ir kitas albumas bus dar kitoks, ir kitas albumas bus iš vis dar kitoks, ir ką žinau, kam nepatinka, neklausykit. O man tai, kaip tu vadini, evoliucija, tai viso ko esmė, man atrodo, muzikoje. Ir labai yra gerai, kai tu turi tokią formą, kur tu gali iš jos išeiti bet kada. Jo. Nes mes, man atrodo, kaip grupė turim tą susiformavę ne įvaizdį, bet formą tokią, kur mes galim ją pastoviai keisti ir pastoviai save evoliucionuoti. Tai va. Ar grupėje besikeisdami, augdami, nes nepaslaptis, jūs pradėjot labai labai jauni, amžius, kuomet labai natūraliai, jūs dar brestat, jūs augat, jūs išmokstat daug naujų dalykų, pasirenkat skirtingas profesijas ir automatiškai jūsų pasaulis gali plėstis į vairias pusės ir krypti į vairias pusės. Ar nauji dėl to skambesio elementai tampa jūsų vien tik tais praturtinimo keliu, ar tuo pačiu ir tam tikrų ginčių ir konfliktų vidinių? Tu apie būtent šitą albumą neklausi? Ne, nebūtinai, apskritai. Tiesiog tu sakai apie augimą ir apie nuolatinį keitimąsi. Tiesiog aš kasdien irgi keičiuosi kažkur viena kryptim, tu galbūt kita. Ir jeigu mūsų pokyčiai veda mus skirtingom kryptim, ar taip yra jūsų grupė? Gal ne, gal jūs kartu labai daug leidžiat laiko ir vienas kitam daro tokią įtaką, kad jūs ir auga drauge tą pačią kryptimį? Jo, tai mes apskritai visi grupės nariai esam žiauriai skirtingi šiaip. Ir skirtingus darbus dirbam ir skirtingą muziką netgi klausom. Bet vat, čia yra vienas iš tų elementų, man atrodo, tos mūsų formos, kuri mums leidžia groti, ką tik norim. Ir kažkaip tas netrukdo. Dabar, aišku, grupėj yra daug pasitikėjimo manim. Aš kažkaip šiek tiek formuoju tą visą garsą abudu. Ir aš prie šito albumo labai stipriai jau pirštus buvau prikišęs. Ir produsavau jį praktiškai visos dainos. Yra labai stipriai, kai čia pavadint, stipriai mano paliestos, jo, mano produsavimo. Tai va, tai kažkaip ta draugystė galbūt labiausiai vienyje. Kažkoks pasitikėjimas vieni kitais per daug metų. Ir jeigu man vat, reikėtų pasakyti, kas mano tokie gal rimčiausi draugai, tai sakyčiau, grupės nariai ir būtų. Jo, nes jie, kaip sakiau, vat, mane matė nuo aštuntos klasės, nuo tragedinės aštuntos klasės iki pat dabar. Tai jie matė visą mano kitimą, formavosi su manim ir mane formavo tuo pačiu. Jo, tai tokia kaip antra šeimyna. Žiūrėk, dabar pacituosiu tave patį. Viename interviu esi pasakęs, kad tu noriu, kad išgirdus dainą būtų aišku, jog čia yra abudu. Kaip tu įsivaizduoji, štai mes išgirstam kažkokį kūrinį, kokie elementai tavo paties nuomonė išduoda mums, kad tai yra būtent ši grupė. Kas yra ta muzika, kuri galėtų vadintis abudu muzika?
Pala. Geras. Geras klausimas. Kažkaip nesinori labai muzikiniais terminais, žinai, kalbėti apie tą, labiau gal kažkokiu jausminiu gal pagrindu, vat kas pirmiausiai įsijungus dainą, vat galbūt kaip aš įsivaizduoju. Aš labai vat, kažkaip noriu kurti tą tokį erdvę kažkokią, kur žmogus įsijungia tą albumą, sakykim, ir jis šiek tiek jame gyvena ir persikelia į kažkokius vaizdinius ar į kažkokią vaibą, atmosferą, kur žino, kad vat, čia yra abudu ir čia jisai gali jaustis saugus ar jausti kažkokias giliai geras, džiaugsmingas ir skaudžias tuo pačiu emocijas. Ir man tas labai gerai pavaizdavo, kai mano vienas draugas labai labai seniai dar, kai išleidom pavasarį, sako, aš klausau pavasarį ir kažkaip toks jausmas, kad esu pievoj, kurioj dar niekad nesu buvęs. O man toks jausmas, kad aš žinau, kokia ta pieva. Ir aš žinau, kuri ta pieva yra būtent. Nes aš būtent žiūrėdamas į tą pievą galbūt rašiau tą dainą. Ir jeigu tai stipriai persiduoda, tai man atrodo, nu, aš kažkuria viena dalim pasiekiau vat, tą, ką norėjau pasiekti. Ir aš manau, kad tai turi ne tik muzikaliai būti pasiekta. Man atrodo, reikia, aš noriu dabar daugiau dirbti ir su video medžiaga, noriu daugiau, gal net kažkokį filmą padaryti apie, kaip labiau pajausti tą abudu atmosferą ir abudu jausmą. Tai va. Koks buvo klausimas, neatsimenu net. Aš to užduosiu dabar daug paprastesnį. Pabandyk prisiminti patį labiausiai nevykusį jūsų koncertą. Lengva visai. Dabar tai atsiminiau praeitų metų Granatas, kur aš pirmą kartą koncerto metu nusikeigiau ir sakau, blet, pakeiskit laidą man, nes tiesiog buvo toks momentas, kur mes grojom kūrinius ir staiga išsijungia Leono sintezatorius ir mes tiesiog negalim kito kūrinio groti. Ir tada aš galvoju, gerai, kol susitvarkys Leonas, aš galiu pagroti su gitara pats ten kažkai kūrinį ir kartu padainuosim su publika. Ir aš pradedu groti tą kūrinį ir man tiesiog atsijungia gitara tada vidury dainos. Ir aš tada tiesiog a kapelą dainuoju su žmonėm, kažką linguoju ir tiesiog jau pradeda byrėti visas konstruktas koncerto. Ir jo, tada kažkaip pirmą kartą palūžau. Bet nes aš niekad taip nedarau. Man iš esmės, aš vadovaujuosi, kad nėra nei blogos publikos, nei blogos aplinkos daryti koncertą. Nu, bet palūžau. Palūžau ir tiesiog perdėjau visą kaltę garsistam, žodžiu. O ar tau teko su grupe grįžti ir groti Šakiuose? Jo, ir čia labai galima panaudoti posakį savam krašte pranašu nebūsi. Nes tiesiog vieną kartą grojom ir kažkaip dabar nebaisiai esam suinteresuoti groti dar. Nes grojom Vingio parke. Palauk, Lingio. Koks parkas? Matai, tu iš akių irgi. Vingio parkas, tai Vilniui. Lingio parkas. Jo, Lingio parką turim šakios. Ir turim estradą. Ten irgi tokia. Nu ir mes galvojom, gerai, pagrokim koncertą šakiuose. Ir tiesiog
atsistojom grot, susirinko gal 10 draugų priekį ir tada gana daug žmonių visur po parką sėdė ant soliukų. Ir labai, labai toli. Ir visi tokie pusiau pažįstami veidai, nieks neleidžia savo šokti. Nes tiesiog čia toks mažo miestelio kompleksas, kur visi visus pažįsta, visi visus mato ir nelabai nori išsiduoti. Dar ypatingai, kai kraštiečiai groja, kuriuos irgi visi pažįsta. Tai va, tai toks sudėtingas koncertavimas šokiuose yra. Bet gal aš manau, kad reikės padaryti tokį vieną gerą didelį koncertą, tokią duoklę šokiams, jo. Teks atsivežti autobusą Vilniečių ir, manau, viskas. Jo, va, tokiu būdu, tai man atrodo, išspręsim problemą. O tu irgi vienam interviu esi minėjęs, kad ne visada to buvo lengva mokyklos laikais, su ten aplinka. Tikriausiai ne visi aplinkui tave buvo muzikantai, menininkai ir taip toliau, tiesa? Jo. Ir kaip šiandien tie žmonės, ar tavo klasiokai, pavyzdžiui, jie ateina į tavo koncertus, ar jie domisi tavo kūrybą? Jo, ateina ir domisi. Ne, mano klasė tai šiaip tvarkinga buvo. Ir šiaip, nu čia nebuvo taip, kad man kažkaip būtų labai sunku. Aš tiesiog jaučiausi šiek tiek kaip biškį šiek tiek atskirtas nuo ten, sakykime, neturėjau to tokio, kaip dabar pavadintų, nežinau, bazaro ar dar kažko, žinai, kur šiek tiek būdavo. Bet man net dėl to neskaudėdavo, nes kažkaip aš turėjau kažkokį stiprybę viduj ir man net nereikėdavo kažkaip prie jų labai pritapti, bet tiesiog visa aplinka sukdavosi aplinktai. Ir dabar, jo, kai dar grojau būdamas mokykloj, tai labai jautėsi tas toksai, kad jau keičia kažkaip bendravimą ten su tavim ar dar kažką, žinai. Tai aš matydavau šitus dalykus. Bet toksai nėra, kad aš laikau kažkokią nuoskaudą ant mokyklos laikų. Tiesiog tai būdavo. Ir būdavo, man atrodo, visiems, kurie jausdavos galbūt šiek tiek atskirti. Arba net nebūtinai. Kurie pritapdavo, bet gal jausdavo, kad nėra savo teisūs. Jo. Tai nežinau, reikia tiesiog išbūti tuos laikus ir paskui apspinta tave žmonės, tiesiog jeigu tu darai, ką tu nori ir gerai jautiesi, tai žmonės atsiranda. Žiūrėk, o vat būtent apie tą apspitimą arba jo pradžią noriu dabar paklausti. Ko gero tu toj pradėsi sakyti, kad tu nesi žvaigždė, bet vis dėlto kažkada populiarumas tikrai atsirado ir jūsų pradėjo klausytis. Spėjau, kad tave ir atpažįsta vienose ar kitose viešose vietose. Kada tai prasidėjo ir kokia buvo tavo pirmoji reakcija? Vaikino iš akių. Vaikino iš akių. Jo. Ne, nu kaip tu čia pasakyt? Nu jau cool, tu atvarai kažkur ir tu supranti, kad... Jo, bet man labai dažnai neparodo žmonės, kad galbūt atpažįsta. Čia nežinau, čia toksai lietuviškas dalykas ar kas. Arba mato iš mano išraiškos ar kažko, kad aš nenoriu bendrauti, nors dažniausiai taip nėra. Aš būnu toks, jo, gal atrodau atstumintis šiek tiek, nes būnu toks susikaupęs, besiklausantis muzikos mieste visą laiką ir į visus renginius praktiškai vaikštau vienas, kažkaip mėgstu vienas ateit, net nežinau kodėl. Ir iš kažkokių detalių galbūt pastebiu, ten, kad atpažįsta ar kažką, bet aš nenoriu, bet irgi toks absurdas, žinai, galvot, kad ten tave atpažįsta ir ten, nežinau, assuming iš anksto, žinai, ir ten prieit pasisveikinti ar kažką, nežinau, ta prasme, hei, tu mane žinai, labą dieną, žinai, what the fuck, no. Tai va, tai
tiesiog kažkaip stengiuosi, tas populiarumas mažai jaučiasi. Gal labiausiai jis ten jaučiasi koncerte, va ten, sakykim, kur jau žmonės nebijo tam parodyti. Arba aš pats nebijau parodyti, va, kad aš jūs matau. Ja. O žiūrėk, dar vieną tavo interviu prisiminiau. Tu esi minėjęs, kad išpopuliarėti Lietuvoje yra lengva. Toliau ten tiesiai minti, kad išlaikyti lygį ir nenuslysti, nenustoti yra žymiai sudėtingiau. Tai vat man ta mintis, išpopuliarėti lengva. Davai, pabandykim tokį receptuką trumpą. Ko reikia, kad Lietuvoje tu greitai išpopuliarėtum šiandien? Nu tai aš gal iš muzikinės pusės galiu pasakyti. Sukurt vieną gerą kapalą, iš esmės, iš tiesų. Ir jau turint vieną ar du kūrinius, gali dalyvauti abiejose grupių konkursuose. Tie garažė, tiek novuose. Ir viskas. Ir to ir bereikia. Ir nežinau. Ne, nu, matai, jo, nu, ta prasme, ne visiems pavyksta išpopuliarėti, bet ką aš turiu omeny, kad jeigu tu turi vat, kažkokį gerą kūrinį parašęs arba kažkokį gerą kūrinį, nu kažkokį, nesvarbu ar muzikinį ar ne muzikinį, tau užtrenka vieno ir tu išpopuliarėjai ir tada gali labai greitai tiesiog pradingti. Yra grupių, kurios laimi tuos konkursus, pavyzdžiui, garažą ir novusą ir kitais metais mes nieko apie juos negirdim. Tai va, tai sunkiausia yra tiesiog tęs toliau rinkti savo žmonės, rinkti savo publiką. Ir vis toliau nustebint žmonės. O išpopuliarėti, va. YouTube'as. YouTube'as, Spotify ir kitos platformos. Gali papasakoti, kaip tu atrandi naujas grupės arba naujus kažkius dalykus, kurie patinka tau? Ar tu, nu, faktas, kažkas kažką parodo, bet ar tu užsimi kažkokį research'ų pats? Man sudėtinga šiaip yra aš mėgstu žinot kontekstą apie grupę, pavyzdžiui. Jeigu aš sužinau kažkokį kontekstą ir kokį nors faktą įdomų, pavyzdžiui, arba kažkokį mane sutrigerinantį dalyką, aš tada klausau ir visiškai kitaip jau girdžiu tą muziką. Ir pats kažkaip dažnai sunku iš karto įsijaust į tą naujai girdimą medžiagą, man bent jau. Ir būna, kad iš karto pakabina, ir būna, kad reikia daugiau pasidomėti, daugiau suprasti, kas čia vyksta ir kodėl taip skamba, arba kodėl tokie žodžiai yra dainuojami. Bet kai tik kažkas papasakoja, arba kai tik kažką paskaitai, iš karto kažkas užklikina galvoje ir pradeda suktis tavo grojaraščiuose. Ja. Kalbant apie kontekstus, kaip žinia, grupė Garbanotas Bosistas kažkada pradėjo kaip krikščioniškos muzikos grupė. Grupė Jauti lygiai taip pat, galbūt net ir išlieka, negaliu tiksliai pasakyti. Ja. Kaip yra su abudu? Aš girdėjau iš vieno žmogaus, kad ir abudu startavo taip pat. Ir jeigu tai yra tiesa, tai koks tavo santykis su krikščionybė šiandien? Ne, mes nepradėjom kaip krikščioniškos roko grupės karjeras, nepradėjom, bet mes su Vyteniu esam iš katalikiškos šeimos. Mes daug dalyvavom visokiose katalikiškose stovyklose. Turėjom įsisukę į ateitininkų veiklą, jeigu žinai tokią organizaciją. Jo. Tai va, tai koks mano santykis su blema, koks sunkus klausimas, eina savo. Man atrodo, kad aš esu vienam irgi interviu grinai vien tik apie tai kalbėjęs, kad šiuo metu esu titolės, nes tiesiog man aš
iš labai daug aplinkų pažįstu įvairių žmonių. Ir per ilgą laiką tiesiog susiformavo tam tikri klausimai, į kuriuos man pačiam nepavyko atsakyti ir nepavyko atsakyti žmonėm, pavyzdžiui, tikintiem. Ne? Ir tiesiog ir tie klausimai liko ir jie formavo tokį abejonę stiprią. Ir dabar aš tiesiog priimu tą abejonę kaip mano dabartinę būseną, kur aš nežinau, bet visos vertybės, man atrodo, kurios vis tiek per vaikystę formavosi, jos iki šiol yra, iš esmės, jo. Tai to, jo, toks sudėtinga situacija dabar, net nežinau, kaip įvardinti. Repas. Ką? Repas. Neseniai girdėjau, kad turi netgi kažkokiu, klausaisi repo, tai yra tiesa? Jo, aišku. Aš tiesiog, kai matau tave, kažkaip niekada niekaip nesucijavau tave su šia muzika, ne tik dėl to, kad tu groji, bet ir, nu, vat, šiaip, tavo įvaizdis, tavo veiklos, papasakok, ką tu atrandi repę, kas tave jame kabina, kas šiandien yra tas repas tavo pasaulyje? Muzikinė, pavyzdžiui, prasme, aš bent jau sakyčiau, kad praeitam dešimtmetį apskritai repas, gal bent bendriau paimkim, buvo viena, gal sakykim, faktas, kad populiariausia, bet tuo pačiu buvo labai konceptualių albumų. Pavyzdžiui, Kendricko To Pimp the Butterfly yra, nu, tikrai vienas apskritai gal net geriausių repo albumų ir netgi apskritai mano nuožiūra. Tas pats Frank Ocean'as su Blonde. Tiesiog yra, jie duoda savo daug daugiau laisvės kaip žanras. Visi reperiai, R&B atlikėjai ir jie dar labiau nesideda savęs į kažkokius žanrus ir panašiai, kaip galbūt daro ten roko muzikos atlikėjai. Tai man tas žavi ir mane dar žavi, kad nebijo dirbti su kitais atlikėjais. Labai stiprus yra kolaboracijų visas momentas repe. Tai tiesiog yra labai daug aspektų, kurie man patinka repo muzikoje. Ir jeigu mano pirma reakcija buvo ten, sakykim, netgi pikta kažkokia, man atrodo, kaip ir daugelio, kurie ten labai susireikšminusiai žiūri į meną, gal net apskritai. Tai mano irgi buvo toksai šiek tiek atmetama reakcija, jie čia apie nieką riepoja, čia apie šiknas, papus ir neturi jokios prasmės, bet tiesiog yra tokių perlų tam žanre, kad mažai kas atstoja tokią prieigą prie muzikos. Jo. Tokių perlų mažai, o ar atrandi tokį Lietuvoje? Iš repo? Taip. Tai man atrodo, mane visada stebino anksčiau Mesijus. Ir iki šiol, aišku, stebina, bet jo pozicija anksčiau kaip reperio buvo tikrai drasi ir nauja. Mhm. Ir jis buvo gal netoks pirmas, kuris darė kažką tokio eksperimentinio ir kabinančio. O dabar, žinoma, yra AJE, Pauliukas. Ir kas dar? Yra šiaip irgi netgi ir tam pačiam mainstream'e. Ten, sakykim, nu gerai, nevardinsiu, bet tikrai yra gerų kūrinių. Tikrai yra tokių stiprių, kurie gali jau prilygti, ta prasme, ir pasauliniam lygiui. Jo.
Kalbant apie Aiesh, tai jis turi kažkokių kolaboracijų su Luku Malinausku iš grupės MacLeod. Taip. Ir tu paminėjai, kad reperiai būtent kolaboruoja ir tas tave žavė. Jeigu dabar būtų tavo valia ir bet kokia grupė, ar bet koks atlikėjas, ar menininkas, tuoj pat eitų kartu bendradarbiauti su abudu, ką tu pasikviestum? Iš Lietuvos? Iš Lietuvos. Nu, tai mes iš tiesų su to pačiu Pauliuku irgi darėm kūrinį. Mm. Jo, darėm netgi kokius du, bet jie buvo tiesiog per toli, jau per toli abudu scenos žmonėm išgirs, nes tiesiog biškiai būtų per didelis šokas gal net. O aš jau visada sakydavau, kad gal norėčiau su Jurga Šeduikyte, nes man jinai vaikystėj labai patikdavo. Jo, ir aš labai klausydavau jos kūrinių. Nežinau, ar dabar tą patį sakyčiau, bet man tikrai jos balsas yra toksai ypatingas ir kažkoks labai artimas gamtai. Gal taip įvardins, nežinau. Kažkurią akimirką maniau, kad sakysi Jordana, žinok, buvau tikras, kad toj paminėsi ją. Jurga, ne vis dėlto? Nu, Jurga, jo, o Jordana gal biškiai dabar sudėtinga būtų su Jordana, nežinau. Bet gal, kodėlgi ne. Bet labai jau būtų, tiesiog, biškiai būtų juokinga, tiesiog, tai nežinau. Jai ar tau? Tai jai, aišku. O... Jo, bet čia geras klausimas. Aš turėčiau dar daugiau pagalvoti, su ko norėčiau. Šiaip norėčiau su daug ko. Norėčiau ir su to pačiu Free Finga. Reikėtų galų galę ir su Benu kažką padaryti, Aleksandravičium. Norėčiau labai Šaruko balsą kažkur panaudoti iš Garbanoto. Nu, žodžiu, beveik visus norėčiau. Norėčiau kažkaip... pakolaboruoti, jo, bet nežinau, ar tai pavyks ir kaip tai pavyktų. Jo. Tikriausiai esi matęs ne vieną koncertą, kur koks nors muzikantas sulaukė 60-ties ir tada jau varo koncertas jubiliejinis, kur su kiekviena grupė vis savo kokią nors gabalą atgroja. Tai aš manau, kad tai yra tavo puikia galimybė. Ant 60-mečio. Ant 60-mečio. Melskis, kad Jordana saugotų sveikatą. Reiks buvo bliavą. Gerai, dar vienas toks klausimas apie kūrybą. Kūryba, nesvarbu, ar tai būtų teatro kūryba, gal vis dėlto labiau muzikoje tas aktualiau klausimas skamba. Yra kūrėjų, kurie kūrė naudodami vienokias ar kitokias būsenas, o dažnai ir medžiagas, ar tai būtų alkoholis, ar bet kas kitas. Yra kūrėjų, kurie priešingai sako, kad kurti gali tik būdami visiškai, visiškai blaivaus proto. Kaip yra su tavimi? Aš tai, man blaivaus proto reikia, jo. Esu ne kartą bandęs grot gitarą stipriai išgėręs, arba stipriai išgėręs. Teisingai. Ir man tiesiog kelia džiaugsmą, kad jeigu aš kažką dainuoju, tai man kelia džiaugsmą, kad jeigu aš pataikau, žinai, tai ką kalbėti apie dainų rašymą? Nu, ta prasme, ne. Man kaip tik, man gal net reikia ryto. Ryto reikia dažnai sulauktos būsenos, bet dažnai ir reikia... Nereikia pušint savęs, bet reikia tiesiog savo sukurti aplinką, kad va dabar tu susitelk į tai ir nemastyk apie nieką kitą. Nes laukt kažkokios būsenos, nu, nesąmonė, man atrodo. Tai turi tiesiog piškai pažiūrėti, kaip kad tu dabar dirbi ir susitelkti į tai. O ta būsena, jinai ateina dažnai, man atrodo. Tai reikia, aišku, irgi turėti šalia savęs užrašų knygutę visada. Tai va. Dabar prieš tai, kai gimė gaisras, turėjot tylos laikotarpį gana ilgą. Kiek jis truko maždaug? Metus. Metus. Beveik. Kaip atrodė tie metai?
Ką jūs veikėt, ar vyko kūryba, ar vyko atsitraukimas tiesiog nuo muzikinios veiklos? Vyko toks biškis subirėjimas mūsų visų. Jo, buvo tiesiog, kad mes susirinkom visi ir mes susprendėm, kad nu jo, reikia albumą įrašinėti. Ir kaip minėjau, mes visi užsiėmom įvairiom veiklom, visi pirmą dienos pusę tikrai esam užimti ir dirbam. Ir tai kūrybai ir tam įrašinėjimui lieka pat tas mažas tarpelis antros dienos pusės. Ir mes nusprendėm, nu tai gerai, tai biškiai pahardkorinam ir varom, va taip va, užsivedę. Bet tas privedė prie to, kad Leonas buvo palikęs grupę. Jo, jisai tiesiog visiškai pervargo ir mes net ne tai, kad apsipykom, bet tiesiog atsimušėm biškiai į sieną. Ir liko toks momentas, kur arba darom kažką, arba nebėra grupės. Tai va. Ir aš tiesiog pradėjau kurti ir įrašinėti tos kūrinius. Ir aš padirbėjau iki pat žiemos, kiek man ėjo, ir tada aš susitikau ir su to pačiu Leonu, siunčiau visus kūrinius kitiem grupės nariam, ir mes tiesiog, jie paklausė, sako, gerai, visai neblogi kūriniai, sulimpam ir bandom padaryti. Tai va, tai ir prasidėjo karantinas, kas man iš tiesų buvo naudingas laikas. Jo, bet čia ta prasme nenori, nu tai, ta prasme, tai yra blogai, kad jis buvo, bet jis buvo kažkurio prasme reikalingas. Ir man ypač tuo metu, nes mes planavom įrašyti albumą iki gegužės, bet mes nebūtume įrašę niekaip to albumo, jeigu nebūtų prasidėjęs karantinas. Jo, nes karantinas viską nubraukė, visus planus ir visi galėjom tiesiog susirinkti pas mane kaime ir pradėti įrašinėti kažkokius perrašyti dalykus ir sulipdyti visą albumą. Tai va. Ar galėtum papasakoti būtent apie tą kaimą ir grojimą? Kur visų pirmiausia, koks tai kaimas? Lukšiai. Lukšiai. Lukšiuose įvyko gaisro gimimas ir... Gimdymas, jo. Gimdymas, kaip atrodo visa tai? Neseniai kalbėjau su kitais draugais roko muzikantais, kurie, pavyzdžiui, skrido į Londoną įrašinėti. Jūs nusprendėte į Lukšius išvažiuoti. Kodėl Lukšiai, kokia jūs ten turite įrangą, aš nežinau, studiją, spėjau, kad studija, ar ne? Ne, tai tiesiog yra mano sena prosinelių sodyba. Joje, ne, gal per daug nepasakysiu, bet esmė, kad mes atsivežėm tiesiog visą įrangą į ten, į Lukšius. Ir aš tą norėjau jau seniausiai daryti, nes aš ten įrašinėjau visas demo versijas dainų. Aš žinau, aš tikiu, kad kaip tu įrašai kūrinį, kokioje aplinkoje, ką tu matai, kaip tu jautiesi. Tas labai stipriai jaučiasi įrašę pačiam. Aš taip primečiau, taip įsivaizdavau nuo tada, kai įrašėm pavasarį. Pavasaris įrašytas irgi mano yra, mano pačio kambarį. Ir aš kažkuria prasme patikėjau, kad tai jis yra dėl to toksai, kad aš jį įrašinėjau kambarį. Ir atsivežiau visą komandą į Lukšius, kad jie tiesiog būtų tame ir jaustų tą aplinką. Jaustų tą sodą, toksai obolių sodas ten yra aplinkui, rapsai auga. Tiesiog gražu ir ta aplinka kvėpuoja tą muziką. Ir man atrodo labai įsigėrė tos aplinkos albumas šitas. Ja.
O dabar LMTA. LMTA tai yra akademija, kurioje tu esi kelintam, dabar perėjai į ketvirtą, rodos, ja. Ne? Ketvirtą kursą. Tai trys pilni metai, nu, beveik, jeigu ne karantinas būtų, trys pilni metai ja. Patirties nuostabios. Dabar norėčiau paklausyti tavęs tokio dalyko. Jeigu kažkada, ar tu įsivaizduoji apskritai, galvoji apie tai, kad tau gali kada nors tekti rinktis, kaip tu skaidysi savo laiką, savo veiklas, ar tu įsivaizduoji, kad tu gebėsi visada derinti muziką ir teatrą? Kol kas tai manau, kad sugebėsiu. Aišku, tai užpildo visus tarpus absoliučiai, kiek tu turi. Bet muzika yra toksai šiek tiek mano valdomas dalykas, kurį aš galiu kontroliuoti. Jo, tai aš derinu viską aplinkui tai. Ta prasme, galiu vaidinti kažkur ir galiu, žinau, kad ten turėsiu kažkokį tarpą ir galėsiu jį paskirti muzikai. Tai vat taip ir bandau kažkaip dėliot. O ar tu bandai kažkada reflektuoti ir galvoti apie tai, ar tavo muzikinė pusė, muzikinė kūryba, ar muzikiniai kūrybai darė įtaką tai, kad tu pasinėri į teatro pasaulį? Ar teatras daro įtaką tavo muzikiniai kūrybai ir atvirkščiai? Taip, taip, visiškai. Netgi naujam albume, man atrodo, yra... Ne, aš turėjau vieną idėją irgi įsikvėpęs, kai žiūrėjau kursiokės darbą, etiudą. Ir tiesiog nusprendžiau, kad norėčiau kažką panašaus pamėginti. Man gimė tokia idėja, aš turėjau ją pamėginti, bet kažkaip ją palaidojau netyčia. Bet yra tiesiog tokių... momentų, ypatingai vaidybinių. Jie labai stipriai veikia vaizduotę ir mąstymą ir kažkaip ypatingai iš konceptualiosios pusės persidoda į muziką, man atrodo. O muzikos visas būvis irgi, man atrodo, labai užpildo tą vaidybą. Jo. Tavo pagrindiniai vaidybos dėstytojai yra... Meškauskas ir Kuodytė. Ir Kuodytė. Ir dar jūsų aplanko ir su jumis dabar spektaklį stato jūsų kurso vadovas Oskaras Koršunovas. Taip. Oskaras Koršunovas ir štai du nuostabus, super aukšto lygio meistrai aktorystės. Tu dabar dirbdamas pas Koršunovą susiduri ir su jais, jie dirba dabar kaip tavo partneriai scenoje. Meškauskas dirba jo su mumis. Ir kokia tavo patirtis dabar jau ne kaip su dėstytoju, bet kaip su kolega, su Meškausku, kas tai? jis labai mus palaiko kažkaip, jisai, tas ypatingai, vat, man atrodo, nuo šitų metų toks pasirodė, kad labai stipri pagalba iš jo pusės, jisai kažkaip, aš ypatingai, vat, šiais metais supratau, kad jis iš tiesų nori labai stipriai padėti ir mes jam tikrai labai stipriai rūpim. Tai bestatant Otelą, tas labai stipriai jautėsi ir kaip jis su kitais kursiokais bendradarbiauja ir kaip už vaidybinių erdvių, kaip bendrauja ir kaip mums padeda. Tai tas vis tiek yra biškiai, kad bet jis jau mūsų nebemoko, bet mūsų tiesiog labai stipriai palaiko. Tai gal va toks didžiausias skirtumas. Jums repetuojant Otelą, tiek Instagramas, tiek iš dalies ir Facebookas tapo toks labai aktyvus ir mes matome daug visokių nuotraukų, kartais video reportažų, ne tik iš repeticijų salės, bet ir iš to, kas vyksta vakarais ir naktimis. Gali papasakoti apie atmosferą, kuriant šį spektaklį? Jūs turėjot netgi stovyklą, kaip suprantu, kažkokią išvyką? Repeticinę kažkokią. Mes turėjom metus prieš, mes dar turėjom tam pačiam Klaipėdos dramos teatre, turėjom irgi tokį stipriai eksperimentinę stovyklą, kur darėm įvairius etiudus, kokius tik norim, irgi Otelo ribose. O šiais metais grinai susirinkom dirbti ir statyti spektaklį. O iš tiesų tai labai daug dirbom ir daug pavargdavom ir nežinau, ar mes labai daug praleisdavom laiko, tiesiog
nežinau, kažką kito veikdami. Nebent po repeticijų išeidavom, galbūt į barą ir žaisdavom visokius durnus žaidimus. Ja. Tai, žinok, nebuvo labai daug kažkokių. Apie tos durnus žaidimus. Yeah. Man vienam čia smalsu pasidarė. Durniausiai, ką jūs ten veikia tose baruose, jo, kas tai per žaidimai? Aš vadinu Erasmusiniai žaidimukai, kur grinai tipo, su Erasmusais žaidi tokius. Tai, pavyzdžiui, yra vienas, kur sakai, tiesiog žiūri į žmogų ir sakai aš. Ir sakai yra tu, šalia esančiam žmogui aš. Kitas sako, patai protu, ir užduotis yra nesijok tiesiog. Meškauskas ir Oskaras žaidžia kartu su jumis? Su Meškausku neapsimoka žaisti iš vis, nes jisai nesijokia. Jeigu jam pasakai nesijokti, jis ir nesijoks. Jeigu užduoti žaidimo nesijokti, jis profesionalas, jis nesijoks. Tai va. Klausyk, o ar tu esi žiūrėjęs tuos stories, kuriuos kelia ir daug kelia Oskaras Koršunovas? Taip, tenka. Aha, tai papasakok savo įspūdžius apie juos. Labai geri istorijai. Ne, nu jisai daug kelia, ta prasme, bet kažkaip dabar pastaruoju metu jisai labai aktyvus pasidarė. Ir čia jau priklauso, kiek tu laiko turi, man atrodo. Bet jisai, jeigu žiūri visą tą istoriją kaip istoriją, tai man atrodo, tikrai galima visai įdomių dalykų pasižiūrėti. Jo. Bet reikia laiko turėti. Jo. Dabar toks žaidimas. Durnas studentiškas žaidimas. Fuck, marry, kill. Jeigu tu esi žiūrėjęs ankstesnius mūsų susitikimus, sakė, kad su Kamaniu Šileliu žiūrėjai, o su jais vienintelis, man atrodo, mes jo ir neturėjome čia. Rimtai, tipo... Labai panašus, jo. Tu čia nežiūrėk iš karto jau, kas tavęs laukia. Žiūrėk, čia mes šiek tiek pakeičiam žaidimo taisyklės. Vietoj fuck, marry, kill mes turime įkvėpimas, nuolatinis palydovas arba vat, mokytojas, iš kurio tu pasiruošęs ilgai semtis. Ir šiukšliadėžiai, kurią tu išmestum vieną iš trijų. Nebus lengva. Ir veto, ane? Yra toksai. Veto... Yra, matau, jeigu publika leis. Gerai, taigi pabandykime. Bus nesunku, manau, bent jau pradžiai. Žiūrėk, aš tau įvardysiu tris grupės, tau reiks vieną pasirinkti kaip tavo įkvėpimą, vieną kaip nuolatinį tavo palydovą ir mokytoją galbūt, ir kažką tau teks išmesti iš šiukšliadėžę. Vienas įkvėpėjas. Toks trump įkvėpė smagiam geram vakarėliui ir just okay, tau smagu išgirsti. Kažkas yra tavo nuolatinis mokytojas ir kažkas iš šiukšliadėžė. Nu, žiūrėsim, žinok. Grupės visos tavo pažįstamos, gal netgi asmeniškai. Tai dar geriau. Grupės yra tokios. Ba, Jauti ir Timid Cookie. Eik, tu ką... Ne, nu čia, žinok, absurdas visiškai. Ne, žinok, negaliu atsakyti, nes tikrai nėra nei vieno, kurį mešiau iš šiukšliadėžę. Tikrai, visos jos yra savo pozicijoje pirmaujančios ir nuostabios grupės, tikrai. Ir kiekvieną klausau, ir kiekvieną myliu. Nu, neįmanoma įdėti. Aišku, čia, žinai, žaidimas, bet aš negaliu tiesiog. Tai... O žiauriai bus neįdomu žaisti šitą žaidimą, jau matau. Tai o kitas statau į abi pozicijas, važiuojam. Kita. Važiuojam, gerai. Dabar bus gal lengviau. Trys miestai. Šakiai, Vilnius, Lukšiai. Visi trys miestai vienai par kitaip smarkiai su tavim susiję. Nu, kaip miestai, Lukšiai. Gerai. Tai Lukšiai, gal sakyčiau, tu įsivaizduok, meras žiūrėtų šakių, aš sakyčiau, šiukšliadėžę metam. Nesąmonė. Nu ir Vilniaus, jeigu pažiūrėtų, bet nežiūrės Vilniaus meras, ne? Tai gal nesvarbu. Nežinau.
Įkvėpimas, sakykime, toks pradinis, sakyčiau, šakiai, nes čia toks dalykas, kuris tave įkvėpia ir nuo to prasideda viskas. Nuolatinis mokytojas, nežinau, kiek ten, jo, bet čia pirma netaris, bei moko kažkuria prasme, bet tai įdėčiau Lukšius. Važiuom. Aha, ir viskas aišku. O trečiasis, trečioji trijulė, čia, žinok, bus jau lengviausia. Čia bus vėl trys asmenys, visi susiję su tavo studijom, visi susiję su teatru ir du iš jų šiuo metu sėdi kažkur čia. Tai yra tavo kursiokai Džiugas, tai yra tavo kursiokas Karolis ir tai yra tavo kurso vadovas Oskaras Koršinovas. Visi... Šiukšliadėžė. Ne. Džiugą su Karaliu į kvėpimą ir aišku, Oskarą į mokytojus, iš kurių pastoji mokytojus. Nes tiesiog taip ir yra. Bare tu pralaimi tuos studentiškus žaidimukus Erasmuso. Jo. Gerai, dabar aš noriu pakviesti čia alchemikų atstovus, kažkur turėtų būti. Žiūrėk, aš tave noriu supažindinti su dviem žmonėm. Ateikit, merginos, čia. Taip. Aha, aš galvojau, pasidavė Arūnė. Gerai, dabar mes turime daugiau klausimų tau. Aš atiduosiu šį mikrofoną ir tiems, kas jūs galit prisėsti. Sveiki. Tiems, kas galbūt nežino, visas šitas mūsų Be cukraus prasidėjo nuo alchemijos. Čia yra dvi alchemikės, teatro mokinės. Anksčiau mes kažkaip pradėjom pamažu kviesti kartą per mėnesį, jeigu pavykdavo kažkokį svečią, kuris pasidalindavo su alchemikais tom žiniom arba tais įspūdžiais, įgūdžiais, kurių neturėdavau aš ar kiti mūsų mokytojai. Kartais tai būdavo teatro žmonės, kartais ne. Ir po to vėliau kažkada gimėdėjo, kas jeigu mes darytume tai viešai ir vat pakviestume dar daugiau žmonių. Taigi dabar alchemija ir užduos tau tam tikrus klausimus. Kiek žinau, tuos klausimus parašyt ne tik jūs, ar ne, daugiau mokinių. Gerai, tai aš tiesiog atiduodu mikrofoną, tai jūs galit susipažinti ir galit pristatyti tai, ką jūs čia turit. Aš Domantas, labas. Mes jau susipažinom pradžioj. Taip. Visų pirma, aš norėčiau tau papasakoti istoriją, kuri tau labai patiks. Bus toks skanus ego maistukas. Ei. Aš nežinau, ar man labai patinka. Važiuojam. Gerai. Tu iš tikrųjų buvai pirmas žmogus, kurį mes norėjome čia pakviesti. Kai mūsų paklausė, ką norėtumėt pakviesti, buvo labai daug komentarų, kad mes norėtumėm tavęs. Ir mes tai sugalvojome, nes Mykolas, mūsų alchemikas, jis labai panašus į tave ir dėl to mes sugalvojom, kad būtų žiauriai smagu tave pakviesti. Tai va, čia tokia istorija pradinė, kaip geras, tu čia atsiradai. Labai malonu. Tai, manau, galim eiti prie klausimų, kuriuos uždavė visa mūsų teatro trupė. Taigi, pirmasis klausimas būtų, už ką šiame gyvenime esi labiausiai dėkingas? Antra dalis, važiuojam. Aš sakyčiau, gal... Nu, čia, man atrodo, daug kas taip pat sakytų, nežinau. Aš sakyčiau savo visai šeimai ir labai, labai didelę dalim aplinkybėm tiesiog. Kad esu vienas iš tų 6000 žmonių gimusių Šakiuose, man atrodo, čia gyvenančių, negyvenančių, nu, ta prasme, 6000 gyvena žmonių Šakiuose, jo, tai nėra didelis žmonių kiekis. Tai aš džiaugiuosi, kad ten esu gimęs ir ten augęs. Jo, tai taip bendrai paėmus aplinkybėm esu dėkingas labiausiai. Na, iš šio atsakymo man kilo dar vienas klausimas. Ar tu įsivaizduoji save
grįžtantį į šakius, tarkim, ten senatvėj, kaip senukai važiuoja gyventi Palangą, ar norėtum savo brandųjį amžių praleisti šakiuose? Norėčiau brandųjį amžių sulaukti. Oi. Visų pirma, o gal, galbūt. Šiaip gyvenau vat, per karantiną Lukšiuose. Tai man buvo labai ypatingas ir keistas ir pilnas baimės netgi ir įvairių potyrių laikas. Tai mielai netgi grįžčiau gal į Lukšius. Galbūt, jeigu sulauksiu senatvės. O kodėl tu matai, kad galėtų taip nenutikti? Visko būna. Visko būna. Gerai, visai suprantu. Aš čia tai buvau ekspromptu sugalvojus čia sėdėdama klausimą. Įsivaizduok, kad vieną rytą atsibundi ir tu nebeturi klausos. Dabar esame, taip yra blogai, kad tu negali groti. Ateini pas grupę ir tau sako, kad žinok, domantai ne, viskas. Ir ką tu tada darai? Nu, at, rytas ir tau kažką reikia daryti, dirbti. Autotunas, važiuojam. Autotunas. Jo. Ne, nu, jeigu prarandu tik klausą, nors čia jau problemytė šiek tiek, ne? Tai vaidinam daugiau, man atrodo, ne? Ai, būtų su vaidyba. Dar daugiau vaidinam. Dar daugiau vaidinam. Nu, labai gerai. Nu, ką darysi? Gerai, čia dabar toks visiškai iš niekur klausimas. Tai kas tau yra jaunystė ir kaip tu manai, kada jinai baigėsi? Ir ar tavo nuomonė jinai baigėsi? Baigėsi. Man dar nesibaigė. Tikiuos. Ir kažkodėl iškilo žodis laisvė. Jaunystė laisvė. Nežinau. O ką tai reiškia? Nežinau, nenoriu net pradėti filosofuoti, bet kažkuria... Ne, nepradėsiu tikrai. Tiesiog laisvė. Jo. Gerai, čia šiaip geras atsakymas. Vienas iš mūsų alchemikas klausimas, šiaip pirmam buvo toks visai įdomus. Vienas įsimintiniausių pokalbių su nepažįstamuoju. Nu, vat netyčios ten sutikai, kažką pakalbėjai ir iki dabar tu atsimeni. Jeigu tokio nebuvo, tai ko tu paklaustum, vat tai va random sutikę žmogų, kad tu suprastum, kad galbūt verta pradėti pokalbį ir tęs toliau ir kažkaip gal bendrauti su to žmogu. Nu, nesvarbu, kas tai būtų nepažįstama žmogu žodžiu. Ko reikėtų? Jo, jeigu, žiūrėk, jeigu buvo va, toks va, įvykis, kad tu sutikai ten, va, ar gerbėjas kažkoks prie ir pakalbėjai, ir tu tą pokalbį iki dabar atsimeni. O jeigu tokio nebuvo, tai va, ko tu paklaustum žmogaus, kad kažkaip... Aš turėčiau daugiau, man atrodo, pagalvoti, nes tokių pokalbių greičiausiai tikrai buvo. Nu jo. Bet dabar greitai bandžiau pereiti per visus ir niekaip nesuradau. O ko reikėtų, aš net nežinau, žinok. Labai didelė dalim reiktų, kad man atrodo, iš abiejų pusių labai priklauso, kaip kas jaučiasi. Ir gali būti, kad aš galiu praleisti tą pokalbį, besijausdamas kažkaip gal ne taip. Ir visai gaila, taip pagalvojus. Bet jo, man atrodo, irgi tas pats aplinkybės labai daug lemia. Aš net nežinau, ką turėtų pasakyti. Man atrodo, tiesiog turėtų būti žiauriai natūralu kažkas. Ir jo, net nežinau. Jo, nu tipo ne fake. Sudėtingas klausimas. Supratau, gerai. Na, sekantis klausimas toks labai basic, bet tikriausiai visiems labai įdomus. Kas yra tavo autoritetai muzikoje ir teatre? Muzikoje aš visada sakydavau, man atrodo ir dabar tą patį sakysiu, Jeff Buckley yra toksai atlikėjas, jis man visom prasmėm rezonuoja tiek ką jis kalba, tiek kaip jis atlieka muziką, tiek ką jis muzikai kalba.
Jo, kažkada anksčiau mano įkvėpėjas, vat, tas tikrasis gal, kad įmanoma parašyti dainą ir kad jinai nėra sunki, tai yra Mac DeMarco. Jo. O iš teatro, aš šiaip tiesą pasakys, prieš pradėdamas, aš net nežinojau daug aktorių Lietuvos ypatingai. Bet man atrodo, tas pirmas toks padrasinimas ir pirmas įkvėpimas atėjo iš Kodytės man Viktorijos. Ir tiesiog buvo, pajaučiau iš jos stiprų palaikymą ir tas buvo labai svarbu. Tai man atrodo, ir pusė mūsų kurso praktiškai atsakytų, kad tas pats Meškauskas ir Kodytė yra vieni didžiausių įkvėpėjų. O tuo pačiu Savičenko, Nelė, irgi nuostabi visom prasmėm tiek aktorinė, tiek mokymo ir palaikymo ir žmogiškąją pusę, jo. O koks buvo tas įvykis, po kurio tu supratai, kad tu nori būti aktoriumi? Nebuvo vieno, buvo tiesiog buvimas ant scenos ir jautimas, kad kažką tu čia visai prasmingo veikiai. Ir jautimas, kad tavo pažymiai nėra patys aukščiausi. Ir kažkaip daugiau prasmės ant tos scenos būt, ir daugiau užčiuopi kažkokios naudos tiek savo ir atrodo tiek kitiem būdamas ant scenos. Tai kažkaip va, tas visas mišinys buvimo scenoje privedė natūraliai prie sprendimo stoti tiesiog. Ir aš mano tas visas stojimų lapas buvo tuščias ir tik vienas pirmų numerių įrašytas dalykas buvo vaidyba, daugiau nieko ir nerašiau. Nes tiesiog žinau, kad nieko daugiau turbūt ir negalėčiau studijuoti. Ja. O jeigu nebūtų pistojas, ar turėjai kažkur labai giliai galvoji kokį backup planą ir tiesiog buvai toks, nežinau, nieko. Nežinau, neturėjau backup planą. Būčiau sugalvojęs jį, bet nereikėjo jo. Kažkaip, kažkuria, čia nebandant bregint ir egocentriškai pasakyti, bet kažkuria savo dalim žinojau, kad įstosiu ir tą studijuosiu. Tai kažkoks buvo vidinis jautimas. Būtų keista, jeigu būčiau neįstojęs. Tai ar tu taip jautei, kad čia yra tavo likimas ir prie šito, ar tu tiki likimu? Aš labai kažkodėl per šitą interviu tą žodį aplinkybės daug vartojau. Tai aš labiau gal tom aplinkybėm kažkokiam, ne kiek likimui, o kiek atsitiktinumui kažkokiam, kur viskas gali per vieną mažą dalelę pasikeist. Jo. Ir man atrodo, kai niekas nevyksta be prasmės absoliučiai. Man atrodo, visi esam ten, kur turim būti, o jeigu nesam, tai dar būsim. Tai va. Tai reikia tiesiog išlaukti. Tai aš dar tokį klausimą į koncertų pusę. Ar turi vienas asmenišką ir su grupe kokį nors ritualą prieš koncertus? Nes pavyzdžiui, nesakysiu kas, bet žinau tokią paslaptį, kad vienas iš atlikėjų Lietuvos visada išsimaudo kažtoj vonioj su burbulais. Nu, bet nesakysiu kas, nes jeigu pasakyčiau, tai jo, bet vat ar jūs turit kažkokį tokį, kur nu, visada realiai padarot kažkaip, nežinau. Tai nieko per daug įdomaus. Tie patys nusišlapinimai, išsituštinimai, apsikabinimai ir tokie simple basic dalykai. Parūkimai avansų ir stojimas ant scenos, tiesiog, va toksai va. Nu, supratau, tokie iš paprastesnių. Nieko absoliučiai ypatingo. Supratau. Gerai, toks dar vienas klausimas.
Jeigu tu galėtum būti kažkuriuo muzikos instrumentu, tai vat kuriuo tu būtum? Vaikystai būčiau sakęs violončelė, nes vaikystai labai patikdavo grupė Apokaliptika. Wow. Ir aš pasindavau kilimų daužeklį tą, reikia dulkint, pasidėdavo taip. Pasimdavo ten kokį pagalį ir varydavo ir po to suktukus su plaukais darydavo, nes jie va tai va, tipo laiką ir suka. Tai man labai patikdavo. Dabar tai sakyčiau, fleita kokia. Arba džamba. Nežinau. Ne, bet šitai gerai, gerai šitai. Jo, dambrelis. Nu jo, į vienas iš įdomesnių. Akmenėlis. Nu gerai. Šaukštai. Du šaukštai. Tokie paprasti, indai tokie. Jo. Supratau. Gerai. Dabar taip irgi visiškai iš lempos sugalvojau, bet aš kažkieno klausiu šitą klausimą, jeigu galėtum būti kokia nors spalva, tai kokia tu būtum, kuri geriausia tave atsmidėtų? Bet ne geltona. Ai. Ne šiaip geltona visai gerai, būtų tikslus. Ja. Bet... balta, nes joje visos spalvos. O, šitas geras, gerai. Ne, šiaip nežinau, gal ir juoda, nes, jo. O tai gal visos kaip vaivorykštė, pavyzdžiui. Nežinau, nežinau, kuris spalvas. Bet jo, tu gerai pasakai, kad į baltą eina visos, tai jo. Gal Gabrielė turi, ko nors paklaus dar? Žinoma, visada gerai. Koks buvo tavo sudėtingiausias turėtas vaidmuo? Yra keletą, bet vieną nesiplėtosiu į vieną. O kitas galbūt Žuvėdroj Trepliovas, nes man kažkaip padeda kurti personažą, kai aš labai stipriai gal net su juo iš karto nesitapatinu. Kai aš jį pamatau ir man jis kažko patinka, iš netgi kaip atskiras, kur aš žiūri ir man jisai juokingas arba man jisai simpatiškas kažko. Tai jo, o Trepliovas aš kažkaip stipriai susitapatinau su juo ir čia labai atsiranda tas slidi riba tarp ar tu darai per save, ar tu darai, kaip jį daryti, tiesiog kyla daug klausimų. Bet, man atrodo, atsiprašau, vibruoja man kišenė. Bet paskutinį kartą, rodant vat, tą darbą, Jis dar bus padarytas iki galo, bet paskutinį vat kartą rodant, kai jau rodėm galutinį variantą, aš jaučiau, kad man visą tą laiką, kai aš jį repetavau ir kol aš prie jo ėjau po truputėlį, jis pildėsi ir buvo viena scena, kur jisai prasprogo ir aš vat pajaučiau, kad vat čia yra tai, ko ieškojau visą tą laiką. Tai aš labai labai džiaugiausi, kad atėjo tas momentas, nes visą laiką vyko ilgas ieškojimas. Jo. To prieimo. Nes gerai, nesiplėtosiu daugiau. Jo. O ar tau yra sunkiau įeiti į vaidmenį ar iš jo išeiti? Žiūrint, koks vaidmuo, nes yra tokių vaidmenų, kur va taip atsirado ir va taip lengvai nuimti. Bet būna, kad per daug užsižaidė su juo ir paskui koridoriuose jisai tiesiog vaikščia irgi. Vienodai lengva ir vienodai sunku, nežinau, labai įvairiai. Na ir dar vienas alchemikams labai aktualus klausimas. Kokį patarimą duotum aktoriui? Žinau, kad tu neįskaitai raštą. Ne, aš sorry, kad pažiūriu. Tiesiog
skraidžia čia tas mano akis visur. Būti tikrais žmonėmis, va to palinkėčiau. Net kažkaip neįdomu ten kalbėti apie tą, kalbėti apie kažkokį vaidybinį palinkėjimą, nes viskas yra pasiekiama ir išmokstama. Man atrodo, svarbiausia būti tiesiog tikrus savo, turėti savo nuomonę ir, ir laikytis jos ir suprast, ieškot savęs apskritai kaip žmogaus, savo pozicijos kaip žmogaus. Jo. O vaidint išmoksim. Jo. Bet, arba neišmoksim, nesvarbu. Bet svarbiausia, man atrodo, savęs nepamest ir ateiti jau ten maždaug žinant, apie ką tu esi. Čia taip rimtai pakalbėjant. O šiaip mėgsti skaityti knygas? Ne. Nu, supratau, tai man tada reikia keisti klausimą gal. Iš tiesų mėgstu, bet ar skaitau knygas, geriau klausti? Nelabai. Nelabai. Nes, nu jo. Mhm. Nu, bet žiūrėk, tada iš to perskaitytų knygų, nu, vat ką tu mums sėdintiems čia rekomenduotum paskaityti. Aš žinau, kad tu gal girdės dažnai iš tą klausimą, bet, nu, vat mums įdomu. Ką tu skaitai? Kokią nors vieną knygą, kokią atsimeni geriausiai? Mažasis princas. O, gera labai knyga ir geras pasirinkimas, man atrodo. Va, liuks. Gerai. Važiuojam kitą klausimą. Jau. Kitą klausimą, tai nu, toks labai jau paprastas klausimas. Labai simple. Pažiūrėsim, kaip tau virtuviai sekasi. Tai kokį patiekalą tavo manimu tu geriausiai galėtum pagaminti? Arba ką skaniausiai gamini, pavyzdžiui? Čia Gabrielės klausimas, nei labai norėjosi žinoti. Aš žiauriai gerai burgerius darau. Tikrai. Neseniai pats įsitikinau tai, bet aš, nes pirmą kartą taip normaliai pabandžiau, bet aš tiesiog, aš supratau, kad aš daug video žiūriu, kaip burgerius daro. Toks geras. Žiūriu žiauriai daug video, kaip daro burgerius, žiauriai daug valgo burgerių. Vertinu burgerius, žinau, kokia, kur kas turi būti apie burgerius. Burgeriai. Žodžiu, gerai, darau burgerius. Žodžiu. Gerai, tai jeigu ką, kai dings, pavyzdžiui, abudu pavadinimas, tai galės vadinti šefas Domantas burgerių. Koks burgeriukas. Burgeriukas, nu gerai. Ai, tu turi ką nors labai svarbus paklausti. Gerai, tu žiauriai nori paklausti, gerai tau duodu. Aš turiu labai svarbų klausimą. Kur galima skaniausiai užkasti burgerių? Ne pas tave, bet mieste. Boom burgers. Drama tikrai bet žiūri smirda. Kas smirda? Kai praeini Vokiečių gatvį, žiūri smirda. Tai čia ir yra esmė. Ta prasme, vat, tada burgeriai ne tau, supranti, nes... Nu, va tas aromatas ir yra burgerio esmė. O ten kvepia, ten nesmirda. Nu, tikriausiai reikia priprasti. O ką tarkim manai apie Hesburger arba McDonald's? Hesburgeris... Ten už eurą. Už eurą. Už eurą. Okay, gerai. Reikia kažkaip neįsiplėtos, man atrodo. What the fuck? Gerai, greitai, review. Hesburgeris turi vieną gerą dalyką. Sojų tortilija. Taip, girdžiu pritarimą. Taip, tai Hesburgeris turi vieną gerą dalyką. Sojų tortilija, o makas turi daug neblogų dalykų. Bet... Naujas McChicken Deluxe... Yra tobulas, visiškai. Vakar valgiau. Važiuojam kitą klausimą, prašau. Wow.
Bet šiaip mane draugai kartais vadina McDonald'o specialistu, jo. Nes aš padarau review visą laiką. Man irgi labai patiko review. Ačiū. Na, Aleksandras jau mirksi, kad tikriausiai baigėsi laikas. Tai, jo. Labai ačiū už super originalius klausimus. Ane, Gabrielė, Arūnė? Kągi, mes irgi tuoj netrukus paliksime tą sofkutę, prieš tai pasakysiu dar porą dalykų. Aš užduosiu tau dar vieną paskutinį klausimą, o visiems noriu pasakyti, kad mes dar kažkiek čia galime pabūti ir jūs galit būtinai pagauti mūsų svečią Domantą ir su juo pasikalbėti drąsiau, negu tai nutinka dažnai Vilniaus gatvėse. Mes šiandien tyčia nedavėm jums lapelių, kad negalėtumėt rašyti jokių klausimų, bet prieitumėt ir gyvai jo paklaustumėt. Beje, dar vienas dalykas, informacija yra tokia, kad Domantas šiandien atsinešė čia naują albumą ir mes turime tiek kompaktinių diskų, tiek ir vinilinių plokštelių. Tik vinilinių plokštelių, kompaktinių diskų bus galima gauti koncerte, kuris nutiks kada? 21 dieną Vilniuje. 21 dieną reiškia jau po ryt. Repeticija. Eik, tu savo po ryt. Wow. Gali pasakyti tiksliau ir daugiau, kur, kada Vilniuje tas koncertas? Vasaros terasai po ryt. O, vargė. Aha. Nu, gerai. Ar mes būsim ten? Yeah. Gerai, nu kągi, ir dabar tas paskutinis klausimas, o tuomet einam jau, išjungiam kameras ir pabendraujam visiškai laisvai, nepabėkit. O klausimas yra toks, nežinau, ar tu matėjai bent jau video, bet tikrai turėtum žinoti, kad buvo toks spektaklis Hamletas, kurį režisavo Eimuntas Nekrošius ir kuriame vaidino Andrius Mamontovas. Ir visa tai yra, aišku, labai gražu, geras kūrinys, Šekspyras, nuostabus režisierius, puikus muzikantas. Ir kas yra labai svarbu, man atrodo, savo kartos balsas. Vis dėlto Andrius Mamontovas kažkas tai gali mėgti, kažkas nemėgti, bet taip yra. Ar kada nors pagalvoji, kaip būtų kietai sukurti kažką tai Andriaus vietoje? Ir jeigu taip, koks tai galėtų būti kūrinys? Ai, ir tik galvoju, sakysi Hamletą. Man atrodo, kad nebūtinai Hamletą, tikrai. Man atrodo, tas pats... Trepliovas, nerandantis savo vietos, gali tikrai labai stipriai rezonuoti su ypač jauna karta, kuri dabar turi visko tiek daug, kad negali save surasti. Tai man atrodo, Trepliovas puikiai tą pavaizduoja ir neįmanoma su juo nesilyginti. Man atrodo, čia netgi absurdas, kad aš gal net kažkaip išskirdama save, tai pasakiau, man atrodo, visi absoliučiai gali su juo beveik susilyginti ir net keista, kaip prieš daugiau nei 100 metų, gerokai daugiau negu prieš 100 metų, parašytas kūrinys visiškai iki šiol taip stipriai rezonuoja jo. Ypatingai su jaunimu, kas yra susiję. Tai dar kartą, tavo karta yra kokia karta, kaip tu ją apibūdintum? Tu ką tik paminėjai kartą, kuri turi tiek daug, kad... Negali save surasti. Bet čia man atrodo... sorry. Bet čia man atrodo... kiekviena karta kažkuria prasme. Bet gal mus kas skiria, tai tas informacijos kiekis, kurio mes gaunam tikrai daugiau negu kažkuri praeita karta anksčiau. Tai... Karta, kuri perpildyta ir nori išsituštinti ir rasti save, gal tai pasakysiu. Ok, tai štai dabar ir galim keliauti išsituštinti, o tuomet susirinkam čia pabendrauti su Domantu. Bam. Ačiū labai visiems, kas buvote su mumis. Susitinkame grupės Abudu koncertem. Ačiū labai.